Sveiki, bičiuliai. Atlėkėm į Glenorchy. Pasaulio kraštas. Kelias, kur užsibaigė nuo Queenstono ir toliau tik tais kalnai. Tai visus 40 km paskui turimo reik važiuoti atgal. Bet čia spūdingas kelias. Šiaip aš juo turėjau pravažiuoti, jeigu būčiau stūmęsis dviratį per tą perėją, per kalnus. Tai tada būčiau ten išlindęs dar, tokį kaimelį, galiausiai iš žvyrkelio atvažiavęs būtent iki šito mažo miestelio turistinio. Ir tada dar 43 kilo ir būčiau pasiekęs Queenstoną. Kas čia? Biblioteka? Nu, nežinau, man atrodo, čia vienas seniausių pasakstų Glenų atveju. Padarytas kaip mažas medienis. O man reikės va tokį pasidėti prie Bauthauso mariose, tipo, nešokit aplinkui Bauthauso, nes hazard. Va, tai čia būčiau čia kažkur išlindęs, dar pramynęs, čia ir atvažiavęs čia tada link Queenstono. Tas pats ežeras. Fuck it up. Lema vandenukas, koks švarus. Čia realiai visi žerai gerimas vanduo. Jo. Vienas yra prie Queenstown'o, vadinasi Lake Hayes. Jo. Kur visų fermų atlikos, Lara, tai ten negalima. Supratau. Ir negalima maudytis. Nu, nėra rekomenduojama. Jo, jo, jo. Bet, jo. Čia tai visiškai. Viską matyti galima. Skaidru, skaidru. Čia fainai būtų su baidarė, ar pažvėjot, arba tą jachtutę pasimt. Ateiti. A, jo. Upėtakis. A, ne? Trautas. Trautas, aha, jo, jo. Trautas, jo. Upėtakiukas. Dar visai mažas toks. Nu, blamba, į keptuvę neblogas. Čia ant pabaigos lipdelių būtų gerai palapinę pasistatyti. No. Įdomu, išvytų mane? Nemanau. Ne? Ne. Tik tais, kad turistai anksti jau, jo. Bet neteidu ten kokią babulytę čia iš miestelio. You can camp here. Ne, nemanau. Ok, turėsiu mintyje. Kaip keista, kad nėra ungurių, nes dažniausiai jie čia aplink tiltukus. Nes šiaip čia Zelandija garsiai unguriais, ne? Jie čia turi daug. Nu, mes planuojam varyti pažvejoti, kai grįšiu po minimo su Paulium lėksim kur nors. Į pietinę salą? Ar į šiaurinę? Šiaurinė, kažkur šiaurinė. Aplinkui. Aš nežinau, turbūt upėse tenais tie unguriai daugiausiai čionais. Ir ežeruose. Nu, kai varysim į Queenstown'o patį centrą, parodysiu. Jie yeah, prie pačio. Jo, yra prie tokio tiltuko ir galima eiti į ją pačią tiltuką ir yra kaip akvariumas. Jo. Ir tu gali matyti juos pelio kokią didomą. Jau galėsim daryti čia.
vaizdas bombinis. Geras, geras. Geras oras. Dabar važiuojame į kitą vietą. Prigrebėjom kompanioną. Ir dabar kilsim į kalną, kuris yra privatus. Ir net neleidžia čia nei dviračių, nei pėstute lipti į tą kalną. Ir dar turi susimokėti. And we have the chauffeur taking Nick and Artemis up the hill. Artemis. Ant viršūnės čia buvo filmuotas irgi žiedų valdovas, tai lekiam pasižiūrėti, kas ir kaip. O jie? Nu, neina. Kiniečių kalba. See you next time, dear heart. Deja, nepavyko užvažiuoti, nes jau sold outas bilietų. Panašu, kad čia tokios net taisyklės Zelandijoje yra. $55 mašinai, bet... Kelias mašinas per dieną atvažiuoja ir... Bet leidžia iki 7 vakaro užkilt, o dabar 5, dar 2 valandos turim, bet jau soldautas. Blet. Burgeris uždarytas, kalnas uždarytas. Atrodo, viską turi prieš mėnesį užsirezervuot. Mes dar ir sakėm, nu jeigu dar šitas uždarytas, bus tai esu. Nu. Nu tai ką, paskutinis tada taškas šios dienos, pažiūrėt visą Queenstown'o panoramą. Tai su gondola užsikelsim į viršų. O šitos gondolos tai dabar naujos padarytos. Naujos? Tik šiais metais jas įrengė. O anksčiau kokios buvo? Daug mažesnės. Mažesnės? Atrodo 4 žmonės tilpo, dabar atrodo 10 turėtų būti. Žiauriai dėlės dar palyginus. Kad daugiau turisto? Nu. Pompuoto. Jo. Lipam? Jump. A, tai vaizdas bus į šitą pusę. Čia? Aha. Okei. Okay. Nu va, vakarienis Queenstown'as. Žiburiai. Ir dar pilnatis. Gerai izoliuoja garsą. Mhm. Buvo bele kokia nuošlauža. Čia nuošlauža buvo? Ir... Jo, tai buvo evakuoti žmonės ir yra kapinė šalia gondolos, tai išnešė visus paminklus. A ne? Mhm. Tai man atrodo, kad... Tai čia po lietaus buvo? Po lietaus. Jo. Yeah. Lazdelėm, va čia va tas lunch. Va čia varinėsiu tu. Ai, čia nesi, ne? Okei. Okay. Buvo tas restoranas. Prabangiai. Jo, čia tik atidarė šitą naują dabar. Mhm. Nes tvarkė apie porą metų. Viską tvarko čia? Nu. Nu ką, laikas atrakcijom. Leisime su mašinėlę. Oh yeah. Ar reikia šalmą pasimt? Jo. Ok. Lean back. There we go. There you go. Tai žodžiu, užkilus dar čionais. Šitas kalnas turi tokią pramogą, kad galiu užsikelti dar aukščiau, pasimti mašinėlę ir štai valiaistis šituo treku. Gazo nėra, kaip ir kartingai, tik tais, kad gazo nėra, nėra variklio, yra tik stabdžiai. Kadangi viskas keliauja žemyn, tai greičiau užtenka ir viskas. Lenktyniauju. Varom. Thanks. Thank you.
Thanks. Viskas, lenktynės laimėtos. Buvo fainai. Truputį buvo plėdėję ledo, tai keliukas plėdėjo, tai sustabdė visą važiavimą. Užpylė du ruskos, pagramdė, vėl visus paleido. Šiaip fainai. Aišku, nėra gazo. Tai yra tas ribotas greitis, taip pat jisai ir įtakoja. Tavo kūnas įtakoja, tavo kūno masė įtakoja tą greitį. Turbūt kuo sunkesnis, tuo gal gali po truputį greičiau įsibėgėti, bet visai fainai. Bet viskas, jau turai baigėsi. Laikas varyti, valgyti. Viskas, laisvos dienos baigėsi. Grįžtame į vinimą. Sutiksime rytoj ant dviračio. Buvo faina dienelė. Iki bičiuliai.